Tai ar viena kryptimi žiūrime? Pradėsim nuo šito klausimo. Kaip Jūs manote, ar tėvai normalūs ar ne? Nu tai, taip. Labiau normalūs, taip? O kaip Jūs manote, o mokytojai normalūs ar ne? Pagal atsakymus, labiau girdžiu, kad labiau normalūs, ar kai kam nelabai. Nu, čia asmeninės patirtys, sunku, kai auditorijoje dabar visus klausyti, bet visi tai iš bendro tokio fono jaučiu, kad visi tai labiau normalūs. O kaip Jūs manote, o mokiniai, mokykloje normalūs ar ne? O tie patys mokiniai namuose, Jūsų vaikai. Tai, jeigu Jūs dabar visi būtume choru pradėję sakyti, kad nenormalūs, Jūs būtume sugriovę man pamatą. Nes aš pasiruošiu šitą skaitinį. Nu, reikėtų suktis turbūt vietai kažkaip, ar ne? Įsivaizduojant, kaip būna mokytis, ruošiasi visai pamokai. Ir Jūsų zetistas ima ir užduoda tokį klausimą, kurį mokytis nežino sakymą. Sunku tada, ar ne? Ne visiems pavyksta. Tai jei atskirai paėmus tiek mokytojai, tiek mokiniai, tiek ir mokinių tėvai yra normalūs, tai kurgi bėda, kad šios mokyklos bendruomenės šalys ne visada gera tarpusavį sutarti. Kad kaip Jūs manot, kur čia yra vietos? Ministerijoje. Tai sakot? Švietimo ministerijoje. Aš kitaip galėčiau sakyti aplinka kalta, ar ne? Yra toks variantas. Aš galbūt taip pabandyčiau nupiešti, nežinau, kaip įsimatote, nupiešiau trikampį. Šalis mokyklos. Mokinius, mokytojus ir tiek. Ar ne, dalyvauju trys šalis mokykloje. Bet realus vaizdas, kurį aš dabar nupiešiau, man primena barikadas. Ir jeigu tu esi šiapus barikadų pusėj, tai natūralu, kad kitoj barikadų pusėj yra tas, kurį reikia minimum bent jau neutralizuoti, jeigu nesunaikinti. Ir mes tokia atmosfera gyvenam ir natūralu, kad jeigu mes matome priežą, tai viena išvelgti draugą, ne kiekvienas gebame. Ir to verta judėti. Jeigu mes iš principo pakeisime požiūrį, tai viską. Pasaulis pasikeis. Mes šitai linkia labiau keisti kitus. O kamgi tai? Jau pradėti, kitų nepakeisi. Keiskis pats. Pasiklausom ir pradedam tą pusgį iš šono. Labai gerai, jeigu iš šono. O jeigu išmetat. Tai jeigu mes pradėtume judėti link tokios mokyklos. Nupiešiau. Ratelį. Ir būtų kitaip, vėl, kad mes dabar neturime tokios erdvės ir negalime šiuo metu sėdėti rateliais. Sėdėme rateliais, jūs vienu metu matytumėte jūsų kiekvieno esančio ratelį akis. Šiandien jūs dabar sėdėme taip auditorijoje, aš jų matyti negalite. Aš tikrai jūsų akis matyti jūs man, o šalia esančių, dėja ne. Ir tai apie tai, kad labai daugelis būtimo proceso vis tai vyksta taip, kaip kad šiandieną. Ir vyksta šitoje pamokoje. Tai prašau, kad negaliu Jūs priimti artelės. Tik tą kartą, kai susitiksime Jūsų mokos bendruomenėje, užsimimus veiksime kitokius. Paprastai nemėgstu su paskaitų, bet mane labiau yra diskusijos. Šiandieną vis tik tai bandau tokį vidriuką turėti. Man gaunas, Jūs turiu pašnekovai, aš jiems. Tai kaip Jūs man, kokie yra mokytojų lūkesčiai? Mokykloje. Paruošti mokinį egzaminams. Taip. Tada. Išdėsite kursą. Programą. Pritraukti mokinių krepšelį. Praleisti gerai laiką su mokiniais. Įsivaizduoju, tai platus spektras lūkesčių, ne? Tai kiekvienas mokytojas gali ateiti ir su visu šitu krepšeliu, ir su kiekvienu noru. Ar ne?
Gerai, jeigu pasisekė mums sutikti tą mokytą, kuris nori gerai laikę praleisti mokiniais. O jeigu jis atėjo tik atlyginimo atsimti? Tai jau sunkiau, ar ne? Bet jeigu jis atėjo atlyginimo atsimti ir gerai praleisti laiką su mokiniais, tai yra labai gerai. Nes vis tik tai jis turi valgyti, ar ne? O kokie tėvų lūkesčiai? Kokie jūsų lūkesčiai iš mokyklos? Būtų dėkingas, kad po 12 metų išeitų. Kad mokytų mokytis. Mokėtų. Vertybės, kad įskiepytų. Kad mokykla padėtų įskiepyti vertybės. Tikrasis, moralinės vertybės. Nes mafija taip pat turi vertybės. Ar mafija vertybė yra nepagautam būti, ar ne? Kiekvienas pasaulis turi vertybės nemok. Tai čia irgi reikia suderinti, kokias vertybės turi. Taip, dar kokie lūžiai? Kad vaikas galėtų mokyti savo mylėjus. Ir tada daugtiškai. Man svarbiausia, kad jūs tą klausimą atsakytumėt, ne tiek, kad čia visiems pasakytumėt. Bet kad man padėtų labai aišku. Ir ačiū. O kokie lūkesčiai pamokymai? Turime auditorijų mokinių? Pagalit rankas, kas mokiniai esat? Klausykis, jūs jos... Taip, čia nebuvo pasakyta kurioje mokykloje. Tai tada, kaip jūs galvojate, kokie tai mokinių lūkesčiai? Praleisti gerai laiką. Tokį dar? Kad neužduot namų darbų. Kad būtų įdomu. Ir jūs pastebėte iš tų atsakymų, ar ne? Ir reikia man čia paaišiusi kovos maukas. Nes jeigu mes susirenkame į vieną bendruomenę vienoje vietoje, o mūsų lūkesčiai skirtingi, ir mes dar net nebandome įsiklausyti jo lūkesčių, tai ką man palieka? Tai kovoti su juo. Ir jeigu mes stipresni fiziškai, tai pradinių klasių fronte laimėjome. Taip. O paskui kažkaip tai atrodo, kad jie darosi vis nenormalesni. Su amžiumi darbūt. Įsivaizduojate, jeigu jūs tai įkalate savo vaikam, ar ne, kad su amžiumi darais nenormalesni, tai kaip jūs įvyks. Ir paskui įsivaizduojate, kad turbūt ne barikados esate. Na, turbūt, o štai jums reikia vis tik tai, to, aktyvesnio klausimas ir jisai klausyti, kokie tie lūkesčiai, bet kaip jis žinosi lūkesčiai, jeigu nepaklausi. Tai jūs dar tokie pažengėte, va jūs bent jau žinote, kai kurie atsakė į klausimą, kokie vaikų lūkesčiai, ir man atrodo, daug atveju pataikėte. Visus turbūt pataikėte, man taip atrodo, ne? Tai o ką daryti tiem tėvam, kurie nepasikalba su savo vaikais? O jeigu viskas baigėsi, kaip sekėsi mokykloje? Atsakymas į klumą labai trumpas, ne nuo žodžio, ar ne? Čia prieisim prie šitą klausimą, bet dabar dar norėčiau pirmiausiai paklausti, kam teko gyvenime kada nors plaukti dviese valtyje? Pakelkite rankas. O, kokie jūs čia. Na gerai, ar dar teko jums plaukti dviese valtyje su skirtingais irklais? Mažiau, patirties tokius turi. Gal teko plaukti baidare dviesi? O, jau daugiau kas yra, nes visų savai sirklais, na, irgi prisimena šitą. Gal kas prisimenate savo pirmąjį plaukimą? Ar prisimenate pirmą plaukimą pirmą pusvalandį? Ar prisimenate, kaip jūs maloniai bendravote pusvalandį? Ar prisimenate, jeigu jūs įsiklausite į savo kolegos pasakojimus, kaip reikėtų geriau valdyti šitą įrengą? Aš įsivaizduoju, kad netgi įvairiai plaukiant, turbūt ir veriklų, ir su riklais, ir po vandeniu, visur buvo turbūt pirmas įspūdis, ne, jis eikia išdildomas. Padėkite pasilyginti, prasme, kaip mes jaučiamės. Realiai, tai kai mes esame iš tikrųjų ūkdymo procese, tai yra toj mokyklos bendruomenėje, kai esame iš tikrųjų vienoje valtyje.
Čia yra mokytojų, prisipažinsite, kad esate mokytojų. Wow, ačiū labai. Mes jūsų turime daug. Dar antrą tiek, turbūt pasikūkinu pakelti ranką. Ir aš įsivaizduoju, kad čia ne špionai, kurios infiltruoti buvo. O čia tie mokytojai, kurie taip pat turi vaikų. Savo vaikų. Kurie galbūt tai net ir pačią mokyklą, o gal specialiai nevedama, kad nekompromituoti mamos. Jau geriau per tą modėjimą sužinoti, kada vaikas netėjo. Tai jeigu esame vienoje valtyje, jeigu esame vienoje valtyje, mes pirma turime sutarti, kur mes plaukėme. Net ir šiaip pasiplaukus į Baltijos jūrą, šiaip savo malonumui, ar ne, vis tiek grįžti reikia turėti tikslą. Ar ne? Jūs galite be tikslo, kur nors iki Gotlando salos nuplaukti. Jeigu jums užteks maisto, nes kada nesuvalgys. Bet jeigu jūs jau sugalvojate visą grįžti namus, ar net jūs matysite bent jau minimum du švyturius. Šventosios ir Nidos. Ar ne? Tai jūs suprastate, kad čia yra krantas, kaip minimum. Bet jeigu realiai jūs norėtumėte parplaukti į Nidą, tai jums reikėtų žinoti, kokiu dažnumu mirksi Nidas švyturys. Jie mirsi skirtingai beje. Kitaip jūrininkai net skirtų. Skirtingas dažnis. Tai prieš išplaukant reikia sužinoti, koks yra dažnis. Tai jeigu jūs nežinote, koks yra dažnis, jūs galite čia plaukdami į Nidą sutikti šventojoje. Ir labai svarbus momentas, kad jūs visi tai gyvenime, ne, šitoje vietoje, bet kur, jeigu mes kalbame apie mokyklą, visi tai susitartumėte su... visais, kur jūs norite plaukti. Jeigu jūs turėsite tikslą, tada jūs jį pasieksite. Jeigu jūs jo neturėsite, visi aplinkui bus kalti, kad jūs nebijote. Tai išsikapsikite iš tų barikadų. Vienintelio būtų, sėskite į ratą ir kalbėkitės ir gininkitės, nes svarbus momentas yra, kiekvienas jūs esate skirtingi. Įsivaizduokite, čia yra vieno nuomonė, čia yra antro nuomonė, čia yra trečio nuomonė, čia yra ketvirto nuomonė, čia yra penkto žmogaus nuomonė. Svarbus momentas yra priimti į to, koks jis yra ir pasistengti, paieškoti tai, kur sveikia. Čia yra jūsų bendrystė. Kalbėkite apie tai. Netiek svarbu yra kalbėti, kas jūs skiria. Jums svarbiausia kalbėti yra, kas jūs vienyje. Kas yra bendra. Ir bendra yra labai daug. Bet jie, kodėl tai mums neužtenka kantrybės, kalbėti apie tai, mums labiau norisi kalbėti, kas mums skiria. Nes kažkodėl užsiprogramavę pakeisti kitus. Ir tai labai gerai jaučiasi šeimoje. Ar ne? Jeigu jūs turite įprotį, šitaip tad kas palikti. O jūs ant rakus sako, neteisingai, kad kas kalėtų. Tai ant rakus nori savo tvarkį įvesti ir apsikyti, kad takas laiko mus taik. Ir po kiek laiko nustoja bambėti, pati tapkės mūsų. Ir štai vietu, jeigu pavyksta tai priversti jūsų sutaktinį tapti jumis, įsivaizduojant, kad kokį nors šeštadienio rytą jūs būrite, aš galbūt dabar įsivaizduokit, kad moteris, o neguliu šitą nevyką, ir galvoju, kaip būtų smagu išgerti kavos padėlį lovui. Ir įsivaizduokit, jeigu toms, jums pasisekė, padaryti į tokį patį. Jisai guli šalia, galvoju, kaip būtų smagu išgerti kavos padėlį. Tai kas jums sėkia? Čia vizualizacijai. Taip, čia dabar labai svarbus. Įsivaizduokime, vat, dar nekūrinti tikrovės modelis, tai taip įsivaizduojame žmogų. Jis sudaro keturi intelektai. Kad būtų truputėlį aiškiau, apie ką mes šnekame, pamėginome susiderinti ir apie tą patį šnekame. Kaip jūs galėtumėte vardinti, kas yra fizinis intelektas? Sveikas kūnas. Protinis. Sveikas protas. Tai gebėjimas mąstyti, ne loginis mąstymas, žinių apdorojimas. Socialinis emocinis. Santykiai. Kaip yra būtent dvasinė? Harmonija, kaip dar? Taip, čia yra tos pačios vertybės, kur apie tu šnekėjom. Moralinės vertybės. Ne. Nepavokti, o moralinės vertybės.
Gerai, ten sudėkim prie šitą reikalą, bet kad galėtum dar pasiniruoti. Kaip jūs manote, kiek procentų mokykloje ugdo mafinį intelektą? 10. Jums reikės surinkti visus 100%, tai jūs tik savo galite rinkti. Kiek 10 variantas? 20-40. Man, kokie mes skirtingi, dabar sakyčiau, neteisingas atsakymas, 10. Tai kaip atrodo, jūs galvojate 40. Nes jūsų aplinkoje tokia patirtis, jūs sporto mokykloje mokinate, aš natūralu, kad ne toje mokykloje, kur kamaliuką numeta kūno kultūros mokytis, ar ne pas kavos gerai. Protinis intelektas. Kiek procentų ugdo protinį intelektą? 80. 50. 30. Nu, prisiminkit savo atsakymą. Socialinis emocinis. Kiek mokykloje ugdo? Čia kalbu apie tyčią, o ne netyčią. 5. 10. 20. 10. Dvasinis. Neliko kažkam. 50 kažkas duotų. 10. 0. Turite įvairių atsakymų, ar ne? Prisiminkite juos dabar ir keliaujame tolyn. Trašau dabar neskaitykite, atspėkite iš kur šita citata. Mažom raidėm. Strategija. Įstatė. Čia yra teisingas atsakymas. 10. Švietimo įstatymas. Švietimo įstatymo tikslai. Trečias straipsnis. Visas dokumentas yra surėdytas pirmiausia nuo tikslų. Mes visą gyvenimą, ar ne, turime. Jeigu mes norime grįžti, ar ne, tai namus švyturys yra mūsų tikslas grįžti. Tai švietimo įstatymas yra. Švietimo įstatymo tikslai yra, kaip mes turime surėdyti švietimo įstatymą ir toliau visus poįstatyminius aktus, įsakymus, nutarimus turime daryti taip, atsižvelgdami į švietimo įstatymo tikslus. Kokie yra švietimo įstatymo tikslai? Aš šiek tiek paryškinau tik kelią dabar. Išugdyti kiekvieną masinį vertybinės orientacijas, leidžiančiams tapti daugų, siekiančių žinių, savarankiškų, atsakingų, patriotiškai nusiteikusių žmogumi, išlavinti dabartiniam gyvenimui svarbius ekonomistinius gebėjimus ir panašiai. Tai leisite namuose paskaityti plačiau ir pasigilinti. Bet vien tik pirmieji sakiniai rodo. Čia mes sutrumpinome šitą tekstą iki tiek sudėjome. Rodo tai, kad aš spėčiau pagal jūsų atsakymus, ką daugelis atsakėte, kad orientacija yra va čia. Taip? Fokusas yra čia. Kada savo paskaitų metu tiek mokytojų klausiu, tiek tėvų klausiu, kokį jūs įsivaizduojate vaiką, kai jam bus 33, aš nežinau, ar jie prisiskaitė už švietimo įstatymo? Ar švietimo įstatymo kuriejai prieš tai paklausiu, tai kokį jūs įsivaizduojate vaiką, bet jų nuomonė sutampa. Pat to. Bet realiai, kada mes nueiname į mokyklą, iš jūsų atsakymo, aš matau, kad fokusas yra čia. Teisingai? Dėl to aš ir teigiu, mokomės netokos siekiame. Tai jeigu mes norime nuplaukti ne ten, kur norime nuplaukti, tai dar gausiai, kad mes natūraliai išprovokuojame vienas kitą didį barikadas. Ir čia šitai vietoj jūsų zetukai yra patys nuostabiausi pasaulyje. Bet kada jūs bandote jos išmokti vaikščiai, išmokyti vaikščiai ant rankų, nes kažkas tik matė cirkę, kad yra žmonių, kurie gebėjo 5 minutės vaikščioti. Ir tada sako, mūsų mokyklose visi vaikščiai ant rankų. Nu, tai tada sunku, iš tikrųjų, jisai pavarksa vaikščiai ant rankų, grįžta namo rankas, mums kaudžiasi. Jis sako, taigi dabar dar indų plauti. Dulkės palikti, nu, ką jis visas išsuntas padarys. Tai, kaip jūs manot, ar juntamas mokyklose žinių perteklius? Ar juntama gebėjimų panaudoti žinias toką? Ar vaikai ugdymo procese jaučiasi prievartaujami? Ar vaikai jaučiasi per daug ribojami? Ar vaikams suteikiamas mokymos į stilius atitinkantis jų prigimtį? Ar mokykloje skleidžiami vaiko talentai? Čia lentelė, kuriam Žadis Piličiauskas buvo padaręs prieš
keletą metų. Tai dalis informacijos yra pasenusi šiek tiek ir Lietuvoje pasikeitė keliais vienetais pamokų skaičius. Dabar beje irgi ketinama truputėlį pastumti tą pamokų skaičius, truputėlį gal jam nepavyks padėti, o gal ir pavyks į kokybę perėti. Tai labai įdomus dalykas gaunasi, kada mes žiūrim šią statistiką, mes matome, kad Lietuva tikrai investuoja didelius pinigus į švietimą. Nu šitiek investuoti, ne? Kadangi šalia, tarkim, kokie nors Suomiai irgi investuoja didelius pinigus, bet jie kažkaip kitaip investuoja, nei kiek jo į kokybę. Tai vat gal čia mums reikia pažiūrėti, esame, kad nes laikas daugiau yra daugiau. Ir turbūt reikia labiau turinį, taip aš tai, jeigu mes kalbėtume apie prailgintą mokymosi laiką, tai man būtų patogu, nereikėtų rūpintis, ar ne? Tuo metu valstybė rūpintis tais vaikais. Klausimas, nu, kokias jie patys atnagauti, jeigu ten jie keliautų į miškus, į ieškotų skruzdėlynų ir kaip ten skruzdėlynė gyvena ir kokias ten cheminės medžiagus įsijėtų metu, kokie statybos elementai panaudojami, paskaičiuotų geometrinius visokius parametrus iš skruzdėlynų, tada visi kitai reikalai gal būtų visai natūralesni, bet dėja, šiandieną tai mes negyvintų kažką. Tai žiūrėkit, Lietuvos reformo yra toks įsiūlymas apie išlygas, jeigu mes kalbame, ne? Drastiškas esamas žinias mažinti 50%. Galbūt ne visi su manim sutiksite ir nepretenduoju. Pasiimkite puslapius savo, jeigu norėsite prasimokot vėliau, galbūt jie tiks. Keisti egzaminų paskirtį tvarką nuo žinių link gebėjimo charakterį. Žinias įgauti versti įgūdžius per patirtinius ir grupinius metodus. Ne taip, kaip mes dabar sėdėme, o būtent grupės mes dirbtume. Suteikit dėmesį į emocinį intelektų mokymą. Vat iš to, stengšim, sutaupytas, 25% skirti tam. Moksleivius nardinti į gyvenimą, praktiniai projektai už mokyklos ribų. Irgi iš to sutaupyto laiko. Autoritetingas, kompetentingas vadovas. Čia jau pačioje prasme visą gali būti. Ir mokyklos vadovas, ir klasės, ir pamokos, ir šeimos. Jūs esate šeimos vadovai. Turi būti įkvėpintis, pavyzdys. Vienkubas standartas, talentų atskleidimas, asmeninės pažangos skatinimas, santykių deformalizavimas, kito žmogaus priėmimas, buvimas savimi. Mokymas ir prasmės matymas, mokytis turi būti įdomu ir prasmingai. Čia gali būti dar kitų pasiūlymų. Daug yra įkimų, aš dabar jis vengu pasandarbas. A kas tai yra? Ar ne? Jeigu jūs trumpam paaiškinti, įsivaizduokite situaciją ir neatsakinėkite tai klausimus. Savo, pramastykite. Situacija yra tokia. Jūs pasikvietėte draugus išgerti kavos ar arbatos savo namus. Vartate nuotraukų albumą ir tuo metu jūsų draugas užkliūdo podelės į apirstą, jūsų reakciją. Prisiminkit gal tai buvo kada nors, ar ne, arba įsivaizduot, kaip būtų. Dabar situacija, jūs kartu žiūrite nuotraukas, geriate kavą arbatą, šalia vaikas nuobodžiauja, meta kamuoliuką jums, ten pagaunate į podelį, išvirto ant tų pačių nuotraukų. Jūsų reakcija. Ir jeigu jūs reaguojate vienodai, vadinasi, jūs vadovaujate vienkubų standartą. Jeigu ne vienodai, ne vienkubų. Jeigu atpažinote kaimynus, matėte jos taip esenkintis. Ir pasakykite, kad jie vadovaujate ne vienkubų standartą. O jeigu atpažinote save, tai žino, ką daryti. Tai kokie tolimi visi žingsniai? Kiltų, ne, klausimą, visą pasinagrinėjame, ne, tai vat. Galime padėti vaikams, kurti laimingą gyvenimą, vien kariais, keisdami save ir asmeninį požiūrį į vaiką, skirdami laiko jo pažinimui, jo svajonėms, jo saviraiškai, jo visapusiškai brandui. Aivaras matėme visus intelektas, protinį, fizinį, emocinį ir dvasinį. Keisdami išorės sąlygas, kuriuose vaikas auga, mokosi ir kuria savo ateitį. Jūs esate galingi. Tik tai kartais yra nugalinate. Korčiakas, įžymus Lenkijos pedagogas, kuris kartu su vaikais konclageriais sudegė. Nors jam buvo galimybė neužudyti traukinį. Bet dėja, tie, kurie sudegė traukinį, neleido kartu išeiti vaikams. Išvažiavo kartu konclagerį. Jis sakė, kad mes nepergyvinkime dėl to, ko mes negalime padėti dėl savo vaikų. Bet mes pergyvinkime dėl to, ką galime padaryti, bet nedarome. Ko jums patarimai? Leiskite vaikui būti savimi ir atrasti savo kelią. Pastebėkite vaiko individualumą, tapatybę unikalumą.
Padėkite jam atrasti tai, ką jis mėgsta. Kas įkvėpia, kas įstiprina. Mokyjas patylėti. Klausti, įsiklausyti, suprasti savo vaiką. Stiprinkite savo charakterį ir emocinę brandą. Prisiminkite, kad žmogus negali duoti kitiems to, ko jis neturi. Supraskite ir mylėkite vaiką, jei norite, kad jis būtų geresnis. Pasinaudokite savo savivoką, vaizduotę, sąžinę ir laisvą valią. Jei norite pakeisti savo įsitikinimus. Ir kas pasižiūrėkite na kryptimi? Kurkime tėvų, vaikų ir mokytų partnerystės modelį, kuris leistų visiems pasijusti reikalingiems, mylimiems ir laimingesniems. Pristeikime prie tokios mokyklos kūrimo, kurioje mano mokytis atirbti, kurioje penktadienio popietė yra pati košmariškiausia popietis, dėl to, kad iki pirmadienį dar labai toli. Ir tie mokytojai, kurie sako, o Dieve, tu mano, kaip man dabar išlaukti pirmadienio ryto, kad vėl galėsiu mokyti kambaryje apkabinti savo kolegę, su kuria galėsime pasišnekėti ir apie Petriuką, kuris taip fainai paaugo per šitą savaitgalį. Tas Petriukas sako, o Dieve, kaip man išlaukti pirmadienio ryto, kad vėl galėsiu tik savo mylimą mokytoją, kad galėsiu papasakoti, kokį eksperimentą atvykau su skruzdėlynu. Gerai, gerai. Tai va, tokią mokyklą, jeigu mes sukursime, o tikrai tokių mokyklų yra. Ir kas dar turi tokius žymėti, arba įsirašyti savo kietą į viską informaciją, tai dar vieną adresą prisiminkite. Nacionalinės mokyklų vertinimo agentūra, NMVA, LT, vadai. Bet ieškokite vieno tokio dalyko, geros mokyklos koncepcija. Galite tiesiog geros mokyklos koncepciją susivesti. Ten išgrįninta iš tikrųjų, kokia ta geroja mokykla galėtų būti, bet ten nėra pasakyta, kokia jinai. Ten yra gairės, kokia jinai galėtų būti, kaip link tos judėti. Ir pagrindinis momentas, kas yra ten kuriamasi, ten yra svarstyklių principas. Jis įsivaizduoja, kad čia yra žinios, o čia yra patirtis gyvenimas. Ir jeigu mes sureikšminame iš principo akademinę žinias, tai mes visiškai gyvenimą patirtis ir emocijas numenkiname. Nustumėme ir jokio dvasingumo nebelieka. Ir atvirkščiai, jeigu mes vien tik išaukštiname ir čia yra čiunga čiangų gyvenimas, tai tada nieko mes išmoksime, nepatirsime, nesukaupsime. Taip, kad viskas yra svarstyklių principas, kas tokia kaina. Ir prieš tai, kad kai mes matėme modelį, mes matėme, kad tai yra toks vaizdas, bent jau man taip sudaro. Kad mes sureikšminame žinias ir visiškai nurašome gyvenimo mokykloje. Visiškai nurašome patirtis, kurias mes patirsime. Žinoma, mes turėtume mokinti vaiką gyvenimą ruošti, bet šitos pusės net nereikia ruošti, jisai jau gyvena. Mums reikia jam netrukdyti patirtis. Viskas mėgėjai. Patirčių dalinimasis pasibaigė. Ačiū jums labai, kad buvo tokie kantrus. Atleiskite, jeigu kur nors pavyzdžiui, pataikiu ne į kaimyną, o jūs. Neturėjau tokių nusiteikimų, nerinkau jokios medžiagos prieš tai apie jūs kiekvieną, nors jums ir buvo privaloma registracija, bet manęs jie nesupažindino. Taip, kad viskas, kas buvo panaudota, nebuvo skirta būti. Bet ne tam, kad būtų prieš jūs, o tam, kad būtų jūs, jeigu ką nors gerų išsinešite, ne? Jeigu vis tik tai prisimėlė tos pūzdus, kurie buvo išmėdyti, tai dažnai kur galite susirinkti, dėkite, rinkite, dėkite. Ačiū jums visiems, kad esate nuostabūs. Dėkojame Audriui Murauskui už įdomų ir įkvepiantį pokyčiams pranešimą.